Viskas prasideda nuo nulio. Pačio žemiausio ir tamsiausio taško žiemos. Šalčiausios nakties viduryje užgimsta didingiausia mūsų tikrovės misterija. Amžinybė atveria savo gyvenimo ir mirties paslaptis. Saulė žiema miršta tam, kad gimtų iš naujo. Taip iš mirties į pasaulį ateina dievai, taip iš į pasaulį ateina žmonės. Vienos išėjimo ir ateimo durys visiems. Mes gimstame kaip silpnas šviesos blykstelėjimas, kuriam lemta virsti galingų, liepsnojančių gaisro. Taip gimsta pasaulis, taip gimsta saulė, dievai ir žmonės. Paslaptingas ir keistas tas žiemos pasaulis. Tačiau negalime pasakyti, kas yra šviesa, nepažindami ir neturėdami tamsos. Pamenu, žmogelis važiavo pas mergeles ir sakė, kad buvo dangus atsidaręs. Sakė, tokia nežemiška šviesa, kad jis išsigando ir kepurę nusiėmė. Sako, kad blum, taip kaip durys atsidarė, baisi šviesa tokia, labai graži. Kas ta šviesa? Iš kur ji? Juk nėra šviesos be šaltinio. Pagaliau viskas, kas sena, miršta ir atsiveria kelias viskam, kas nauja. Saulė nugalėjo tamsą. Atnaujinančios ugnies spinduliai krenta virš žmonių pasaulio. Pasveikinkime saulę naujos dienos pradžią.